tai yra tokia kaip, na, kaip šeimoje Kalėdas, tai mokykloje pavasario šventė, kai susirenka visa šeima, visa bendruomenė ir gali pasakyti, va, dabar mes esam tokie, iš pradžių maži, dabar jau labai dideli, paskui atvažiuoja tolimesni giminės iš Vilniaus Valdorfo mokyklos, iš Kauno. Labai smagu visiems susitikti. Čia tokia susitikimo laikas ir erdvė ir vieta, kai visi susitinkam ir džiaugiamės vieni kitais. Pirmą pusvalandį vaikštom ir dar nešnekam, nes neišeina. Nu, netikėta. Čia neįtikėtino kalibro viskas. Daug, stipriai, dideliai. Tai nu ką, žinau, įkvėpimas, didelis įkvėpimas. Ir sakykim, šita mokykla už mūsiškę Klaipėdos turbūt 3 gal metais vyresnė, jeigu galima taip sakyti. Bet nu, neįtikėtinai, ką gali žmonės padaryti, kai nori padaryti. Tai. Wow. Tai smagiausias aspektas yra tai, kad daug žmonių ir daug bendruomenės narių yra vienoje vietoje. Ir jeigu šiaip tu nesusitinki tarpusavyje, tai šito šventės metu susitinki, gali pasilabinti, gali pamatyti naujai gimusius, gali pamatyti tos, kurie užaugo, gali pamatyti, ką tėvai arba bendruomenės nariai pagamino ir nusipirkti. Aš va nusipirkau apyrankę, nusipirkau raktų pakabuką, žodžiu. Gali pamatyti savo vaikus, kurie koncertuoja, jeigu jie yra kokiam būrelyje. Žodžiu, kažkaip daug visko, labai tokia prisirpų šventė, aš taip sakyčiau. Šiaip praeitais metais savanoriavau, nu, darėme sušius su klasiokiam keliom. Šiais metais tiesiog dėl to, nes vis tiek mokyklos renginiais ir noris palaikyti turbūt ir tiesiog pasidžiaugti, kad tiek daug žmonių, nežinau, tiesiog man patinka atmosfera ir žmonės.